Jį reikia švęsti tam, kad mes visi dar kartą pajustume, jog esame viena jėga. Aš labai noriu švęsti Lietuvos šimtmetį, kad galėčiau savo sūnui paaiškinti, kas yra tėvynė ir kas yra meilė tėviniai. Man labai svarbu, kad aš galiu sakyti, ką noriu, kam noriu. Mes gyvename laisvoje šalyje. Tai yra labai didelė šventė, kuri turėtų būti atšvęsta su trenksmu.